šiame spektaklyje, kuriuo 15-mečio Kristoferio Būno vaidmenį paauglio, kuris turi autizmo spektro sutrikimą. Man atrodo, kad visuomenėje žmonės, kurie yra šiek tiek kitokie, bet man nelabai patinka šitas apibūdinimas kitokie, bet aš juo pasinaudosiu, kad paaiškinti mintį, išsakyti mintį, kurią noriu pasakyti, kad turi kartais tokį neigiamą atspalvį, ar ne? Tai šis personažas man įdomus tuo, kad aš kaip tik noriu pabėgti nuo to vat, šiek tiek neigiamo ar kitoniškumo atspalvio, bet tuo pačiu įsigilinti į tai, kas tam žmogui, tam 15-mečiui yra svarbu. Labai svarbu yra jį supanti aplinka, žmonės aplink jį, nes kartais nėra lengva atrasti ryšį su žmogumi. O kai atrandi tą ryšį, o kartais net ir nepavyksta atrasti to ryšio, tai kokios yra priežastys, kad kartais nepavyksta to ryšio atrasti. Tai man svarbu atrodo yra tai, kaip rasti tą susikalbėjimą su aplinka, o kartais kodėl to susikalbėjimo nėra. Kaip ir kiekvieną vaidmenį, kuriant repeticijos, kalbėjimasis su kolegomis, kalbėjimasis su režisieriumi, visi pirminiai darbai, kolegų patirtis, pasidalinimai, po to aišku gilinimasis į temą, kurią tu nori kalbėti su žmonėm, kurie ateis į spektaklį. Mano pjesėje išrašytas veikėjas, mano personažas, jis domisi tokiais dalykais, turi daug aistros, kažkokiems dalykams, kuriuos galbūt jau šiais laikais mes truputėlį primirštam. Tai yra kosmosas, tai yra žvaigždės. Ir man tai yra žavu, kad kažkas gali turėti tokią pasiją, tokią aistrą kažkam šiais laikais, kada mes labai įsisukę į kažkokius tai darbus, į problemas. Tai aš manau, kad dėl to verta sugrįžti ir kartu pabūti su tuo veikėju, tuo personažu, ir pamatyti, kaip jis mato pasaulį toje aplinkoje, kur jis gyvena. Čia yra jau antras darbas su Agnium mano. Ir man patinka tai, kaip šis režisierius mane mato, kad vaidmenys yra pakankamai skirtingi. Pirmasis vaidmo, kur aš kūriau, nuo dabartinio vaidmens yra labai tolimi pasauliai. Tai aš esu dėkingas ir man patinka tai, kad režisierius vadinasi kažką man jie pamato ir padovanoja tokią galimybę man, kaip kūrėjui, kurti skirtingus ir įvairialypius vaidmenis. Ne visus personažus sapnuoju, bet kažkodėl šitą personažą ypatingai sapnuoju. Nes tiek ir šito personažo monologai ir tekstai ir temos, kuriomis jis kalba, norėdamas atrasti ryšį su pasauliu. Nes jis bando savotiškai atrasti ryšį su pasauliu. Per žvaigždes, per kosmosą, per tą savo aistrą, kurią jis turi tam tikriems dalykams, matematikai, fizikai. Tai tikriausiai pasiekė tą pasąmonę ir tie sapnai, ir tas veikėjas, tas personažas persikelia ir sapnus tavo. Tai tas yra smagu, reiškia, veikia vaizduotę. Kadangi spektaklis vadinasi tas keistas nutikimas šuniui naktį, tai kviečiu ateiti žmonės pažiūrėti, kas gi atsitinka tam šuniui keisto naktį.